Did he ever take it today, John? Ir likimą nelabai, nelabai noriu tikėti, tai to, kad žmogus turi būti galingas savo likimą pakreipti arba reguliuoti, arba pakreipti, kad jis būtų laimingas. Būtų laimė jūsų brendė. Laimė tai yra neturėti pinigų. Didžiausia laimė yra neturėti pinigų. Arba laimė, taip tai minėjau, kai žmūtinės geras laikės sąžinos. Arba dabar tai aš laimę matau ir nustabumą, kad mokinys pradengia mokytoja, pavyzdžiui. Tik tai jokio būdu ta laimė nėra materijai, nėra daugybė tų paveikslų, didžiausių paveikslų, kaip anksčiau buvo, arba dabar būna, kurie dailininkai, kurie didžiuojasi, tapydami baisiai didelius paveikslus, grandioziškus, atseit jie nori būti dideli. Man neteko nutapyti, nors labai norėjau labai didelius paveikslus, aš bandėjau freskos ir mozaikos skyrių, labai norėjau daryti didelės freskos, visi norėjo būti dideli, jauniški norėjo būti Mykolais, angelais, tapyti bažnyčias. Bet gyvenimas kitaip susideda. Ir mes tą laimę atradom, jisai netapinėjo paveikslus, bet dirbdami su vaikais, visą atidėliodami savo darbus. Dirba mokyklai atidėliodami savo darbų. Arba nebegalėdami padaryti savo darbų. Dėl to, kad šitas dvilypumas yra labai sudėtingas. Mokytojas turi pats kurti, dalyvauti parodose, daryti paveikslus ir turi dirbti. Tai kur jo svarbiausia energija jis turi parodyti. Mums pakoja tas neaišku. Mes tai gerinam ir žinome, kad jeigu nesvirstantikas, kai mes kėdėm, arba nedirbt kūrybinį darbą, jis neturi teisės būti meno mokytojui. Kaip jį muzikantas gali būti geras pedagogas, jeigu jis pats nebemoka groti,